Saulės šviesos energija yra viena iš labiausiai vertinamų ir dažniausiai naudojimų atsinaujinančios energijos šaltinių. Nors Lietuvoje saulėtų dienų nėra daug, saulės išspinduliuotas energijos pakanka efektyviam karšto vandens ruošimui ar elektros energijos gamybai. Saulės energija yra nemokama ir mažiausiai priežiūros reikalaujanti energijos rūšis. Saulės energijos įranga gali būti puikiai panaudota pastato modernizavimui bei siekiant sukurti išskirtinį pastato eksterjerą. Efektyviai saulės energiją galima panaudoti dviem būdais. Tai saulės kolektoriai skirti ruošti karštą vandenį arba saulės fotomoduliai skirti generuoti elektros energiją. Saulės kolektoriai nuo saulės baterijų skiriasi tom, kad vieni gamina šilumą, kiti elektrą. Skirtumas tarp saulės kolektorių vakuuminių ir plokščiųjų yra toks, kad vakuumas daugiau sugeneruoja šiluminės energijos per šiltąjį sezoną negu plokštieji. Plokštieji kolektoriai yra tuo tarpu galbūt ilgamžiškesni, bet imant visą sugeneruotą energijos kiekį, labiau galbūt rekomenduotumėm vakuuminius. 3-4 asmenų šeimai reikėtų grubiai apie 4 saulės kolektorius montuotis. Tai yra, jeigu vakuuminiais vamzdeliais skaičiuojant 40 vamzdelių. Šitoj vietoj pakaktų sugeneruojamo šilumos karštam vandeniui. Elektrinės labiau buityje būna pritaikomos su dvipusė apskaita, tam, kad galima būtų sukaupti saulės elektrą tinkluose, po to vartoti ją žiemos metu šildymo sezonu. Saulės elektrinių sistema gali būti trejopa. Pirmoji sistema skirta dvipusės apskaitos vykdymui, kuomet vykdomas elektros energijos kaupimas elektros tinkluose ir atsiranda galimybė perteklinę energiją panaudoti šaltuoju metų laiku už mažesnę kainą. Antroji sistema – tai autonominė sistema, kuomet sugeneruota elektros energija yra kaupiama akumuliatorių baterijose jūsų namuose, dažniausiai naudojama kaip rezervinis elektros energijos šaltinis. Ir trečioji – hibridinė sistema, kuri perteklinę energiją gali kaupti tiek elektros tinkle, tiek akumuliatoriuose. Saulės elektrinės ar saulės kolektorių sugeneruojamas energijos kiekis labiausiai priklauso nuo saulės šviesos tiesioginių saulės spindulių. Tad sistemos puikiai veikia net ir esant žemai oro temperatūrai. Šaltuoju metų laiku sistemų efektyvumas krenta tik dėl trumpesnio šviesaus paros laiko. Saulės kolektoriai yra vienas efektyviausių ir pigiausių būdų karšto vandens ruošimui, kurį sėkmingai galima pritaikyti karšto vandens ruošimui ar namo šildymui. Nors Lietuva yra vidutinių platumų klimato juostoje, tinkamai suprojektavus ir sumontavus sistemos įrangą, galima sutaupyti net iki 90% išlaidų, reikalingų būsto, patalpų ar vandens šildymui. Saulės elektrinės yra skirstomos į kelis tipus – off-grid ir on-grid. Off-grid yra kaupiama saulės energija akumuliatoriuose, o on-grid tinkluose vykdomas pardavimas arba kaupimas tinkluose. Be to, pažangūs saulės fotomoduliai, saulės elektrinės suteikia namui ne tik dailę dekoraciją ir gamina energiją, bet gali būti montuojami kaip standartinė stogo ar fasado danga, automobilio stoginė ar pavėsinė virš jūsų poilsio vietos kieme. Tam tikslui galima panaudoti naujos kartos stiklas modulius, kuriems suteikiama 30 metų garantija. Montuojant saulės elektrinių saulės fotomodulius fasaduose ar ant stogų, mes paprasčiausiai išlošiam tai, kad fasadas ne tik gražiai atrodo ir ilgamžis, bet jis dar ir generuos jums elektrą. Šitoj vietoj žiūrint į kaštus, fasadai, tai ar klinkeris, ar medžio apdaila, ar akmuo, kainuoja taipogi nepigiai. Paskaičiavus vieną ir kitą, sulyginus fotomodulius ir įprastinę apdailą, kaštai yra labai panašus. Atsipirkimo laikotarpis saulės elektrinių yra grubiai apie 10 metų. Gaunant LAIF paramą iki 30%, atsipirkimo laikotarpis sutrumpėja iki 8 metų. Mūsų įmonė ne tik parduoda saulės elektrinės ar saulės kolektorius, bet taipogi ir montuoja. Atliekame montavimo darbus. Montavimo darbams suteikiame porą metų garantiją. Žmonės dažnai įsigąsta, kad Lietuvoje viskas, kas susijęs su saulės energija, yra neefektyvu, nes pas mus mažai saulės.
Tačiau iš tiesų, saulės kolektoriai pakankamai efektyviai veikia ir ūkanotą dieną. Todėl saulės kolektoriai gali efektyviai ruošti karštą vandenį ar šildyti namus net 8-9 mėnesius per metus. Tuo tarpu saulės elektrinės gali pagaminti ir visų metų elektros energijos poreikį.